Unibet. Espero que la haya pasado muy bien. Ketvirtą pergalę Baltijos krepšinio lygos elitinėme divizione iškovojo Kauno Žalgirio krepšininkai. Gintaro Krapiko auklėtiniai šeštadienį namie 98-86 įveikė Rygos VEF ekipą. Šeimininkai prieki pabėgo antrajame kelnyje. Markusas Braunas pelnė 11 taškų iš eilės ir kauniečiai išsiveržė į priekį 39-25. Gražiose akiai rungtynėse netrūko įspūdingų momentų. Krepšį dėjimais drebino Tadas Klimavičius, Mirza Begičius ir kiti. O rezultatas sparčiai augo. Ketvirtajame kelnyje Latvijai priartėjo iki 8 taškų, bet labiau grasinti Žalgiriui nebepajėgė. Kauniečiams Braunas ir Klimavičius pelnė po 18 taškų, Begičius rinko 17. VEF ekipoje rezultatyviausias buvo Martynas Mažyka įmetęs 21 tašką. Kitas lietuvis Arnas Labuckas pridėjo 7 taškus. Sužaidėm 6 rungtynės per 9 varžybas, labai daug lėmė, tas vis tik žaidėjo dar susikaupimas tom paskutiniam. Komanda buvo tikrai nelengva, vis tik tai žaidžianti Europos tauriai. Ir kai jie pradėjo, matydami, kad po krepšių mūsų neįveiks, tikrai mažinti sudėtį ir žaisti labai greitai ir pelnyti taškus, sakykime, nebuvo lengva, bet vis tik tai atstovėjom tas rungtynes ir pergalė buvo pasiekti ir tai yra svarbiausia. Aišku, labai didelės kokybės iš tokių rungtynių, po tokio maratonų nelabai daug tikėti, svarbiausia, kad didelių traumų niekam neįvyko ir pabaigėm dabar porą dienų bus atsikvėpti ir pasiruošti rungtynėms į Maskvoje. Ir jūs pastebėjot, kad kyla, ačiū Dievui, mūsų pagrindinio centro sportinė forma, ko aš ir tikėjausi, tik tai buvo vienu momentu neramu, bet matom, kad jinai kyla ir galbūt kyla laiku. Ir Trevis Vatsonas vakar labai aktyviai žaidė ir be abejo, kad norėjom pratesti taip pat, bet skirtingai negu vakar ir mūsų metikai pataikė ir iš karto buvo lengviau, dėl to laikėm tokį, sakykim, saugų atstumą, kurį vis mažindavo priešininkas, bet vis tik tai mes jį tokį laikėm ir galų gale paleidėm priešininką ir laimėjom, skaito pelnytai laimėjom. Vis tiek turėjom labai sunkę savaitę, daug varžybų, daug treniruočių. Paprasčiausiai džiaugiamės, kad užbaigėm šitą sunkų maratoną kol kas pradinį laimėdami. Aišku, sunkiai sekėsi, bet svarbiausia, laimėjom ir tie. Aš manau tikrai, kad gerėja, nes ir daug dirbom, ir daug analizuojam. Ir matė, čia ir mūsų centras jau visai kitoks žmogus atrodė, jeigu tą kryptimą eisim, tai manau viskas bus. Iš tikrųjų, gynyboje reikėtų pasižiūrėti labai smarkiai. Dideli praleisdavo, bet maži daugiau nepadėdavo. Ir čia gynyba ir kamuliai net kovoti lėmė viską, man atrodo. Na, kaip išeina taip, jis pasitikė iš tikrųjų, duoda leidžia žaisti ir bandau vykti jo nurodymus. Ir kol kas liktai normaliai, žiūrėsim kaip toliau. Kitas rungtynės žalgiriečiai ketvirtadienį žais Maskvoje. Tai bus vieningosios lygos mačas su CSKA ekipa. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.